Sveiki, mėlyjeji. Aš kadangi darau vėl tokį trumpą video iš namų, aš kadangi peržiūrėjau savo YouTube kanalą ir vienam video yra apie 312, kai kuriuose ir apie 200 yra. Tai noriu visus paraginti. Paspauskite raudoną mygtuką, numeskite laiką ir būtinai paspauskite varpelį, kad nepraleisti mūsų naujų video. Aš kadangi dar noriu vieną dalyką pasakyti, pafollowinkit mane per Instagramą, per mano draugo Instagramą, Facebook'e pasiekite ir pasimatysim jau tikriausiai kitą savaitę. Kol kas tiek, ačiū už dėmesį ir iki greito.